Nors prasidėjo nauja savaitė, tačiau Lietuvoje ir pasaulyje šiandien kone visos temos sukasi apie savaitgalių įvykius Prancūzijoje. Mes taip pat neliekame abejingi. Sveiki čia pirmadienio ekstra žinios. Po kruvinojo išpolio Paryžiuje Prancūzijos ambasada Vilniuje nuo pat šeštadienio rytmečio iki dabar skendi žvakių šviesoje. Čia lietuviai reiškia palaikymą tragediją išgyvenančio šalies piliečiams. Pirmadienio popietę visame pasaulyje išpolio aukos pagerbtos tylos minute. Jei yra sveiko proto, to padaryti negali. Gal jiems žmonės atleis, bet Dievas tikrai neatleis ir jie bus nubausti. Tai yra pasibaisėtina, kad vyksta tokie dalykai. Ir mano mintis yra, turi baigtis pyktis vieni tarp kitų. Visai nesvarbu, kokia tautybė. O aš mėginu mylėti ir mokau visus mylėti. Dėl kilusių neramumų generalinio komisaro Lino Pernavo nurodymų Lietuvoje patruliavimas stiprina šalies policija. Pirmadienį į skubų posėdį susirinkę šalies aukščiausi pareigūnai diskutavo apie saugumo situaciją Lietuvoje. Lietuva griežtai nori pabrėžti pasmerkė savaitgalį įvykdytus teroro aktus Paryžiuje. Ir solidarizuojame su Prancūzija, esame sukristi, bet kartu su visa Europa pareiškime, kad nesame įbauginti. Terorizmas grėsmė Lietuvoje išlieka, noriu pabrėžti, aiškiai maža. Sudarytas aiškus planas, kaip sustiprinti saugumo padėtį mūsų šalyje. Tai yra Lietuvoje terorizmo prevenciją koordinuoja Valstybės saugumo departamentas, atkuriamas kovos su terorizmu padalinys. Ir renkami pareigūnai. Žinias tęsime kitomis aktualijomis iš mūsų šalies, kurios beje irgi susijusios su ginklų panaudojimu. Savaitgalį sostinėje nuo pareigūno paleisto šūvio krito benamis. Kruvinas įvykis, kaip aiškina policija, įvyko netyčia. Mirtina šūvis paleistas iš automato Kalašnikov. Mes šitas aplinkybės aiškinamės, kaip pareigūnai aiškina savo tarnybiniuose ir apklausos metu. Patalpa buvo labai maža, jiems įėjus tamsoje, automato saugiklis užsikabino už kažko tai ten buvusio ir gavosi tas šūvis. Tai aiškiname, žiūrim, kaip ten iš tikrųjų buvo. Tuo tarpu Kaune nuo neblaivaus šaulio kulkos nukentėjo nepilnametis. Policija informuoja, jog sekmadienio popietę 55 vyras Krivės prospekte pro savo buto langą šaudė į lauke žaidžiančius vaikus. Jis 11 metų berniukui pataikė į galvą. Laimei vaikas buvo tik nubrozdintas ir ligoninėje po apžiūros išleistas namo. Nu tai reikia protingam būti, tik tai biškį, kurie nervuoti, ką tai jau tiem negalima. Su proteliu kas taip negerai. Negalima jokių būdų. Nu, supranta dabar, kokie yra žmonės. Daug yra depresijoje, nestabilios psichikos. Tai kaip galima jiems duoti laikyti ginklą? Negalima, jokių būdų. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Pas jį rastas ir paimtas teisėtai laikomas dujinis pneumatinis revolveris. Praėjusią savaitę kilęs skandalas dėl daugiau kaip 2000 padirbtų 1 ir 2 eurų monetų subliuško. Galimai padirbtas monetas ištyręs Lietuvos bankas nustatė, jog visi įtartini eurai yra mechaniškai pažeisti ir apdoroti cheminėmis medžiagomis, tačiau tikri. Tai pirmas atvejis Lietuvoje, kai įtarta, jog apyvartoje gali cirkuliuoti padirbtos eurų monetos. Iki šiol užfiksuota tik popierinių euro padirbinėjimo atvejų. Dažniausiai padirbinėjami 20 ir 50 euro nominalų pinigai. Garsusis Kauno vaiduoklis turi naują šeimininką. Einant į rinkimus vienu pagrindiniu savo darbu išnaikinti miestą darkančius apleistus pastatus kėlęs Visvaldas Matijošaitis, pats įsigijo keliasdešimt metų apleistą stovintį Respublikos viešbutį. Iki šiol Kauno arkai priklausius į pastatą įsigijo bičiūnų grupiai priklausantis Kauno Saulėtekis. Kol kas dar neskelbiama apie būsimo pastato paskirtį. Kaune ir vėl pasigirs garsesnis liūtų riaumojimas. Į Lietuvos zoologijos sodą iš Olandijos safario atkeliavo du liūtų jaunikliai, kurie palaikys kompaniją 14-metei moliai. Pasak gyvūnų prižiūrėtojų liūtų transportavimas vienas pavojingiausių darbų sode, mat kyla grėsmė jiems pabėgti ar sužaloti darbuotojus, o po 80 kg sveriančius gyvūnus ištraukti iš specialios priekabos vos pavyko 4 vyrams. Kai pradarėme transportavimo mašiną, pamatė mus iš tikrųjų jie savotiškai gynėsi, riaumojo ant mūsų pyko, bet mes kelias valandas turėjom dar iki išleidimo, tai ir pagirdėm, ir pašnekinom, ir jie po truputėlį apsiprato ir dabar jau nebebuvo ant mūsų pilvo atpažįsta. Kol kas gyvūnai lankytojams dar nesirodo, tačiau tikimasi, kad per savaitę spės apsiprasti su nauja vieta bei lietuviškų rudeniu ir išlys iš specialios šildomos patalpos, kurioje jiems įrengti šieno guoliai. Liūtoje gamtoje gyvena šeimomis, vadinamais praidais.
būna du patinai, 5-6 patelės, paskui jaunikliai tokiom šeimom. Mes tikimės, kad mūsų patelė Molė, kurie yra 14 metų, jie kartu bendraus lauke per lauko voljero tvorą. Jeigu jie sutiks vieną su kitu ateity, vasarą, gal jūs pamatysit juos tris kartu, gal jie tiesiog jie, nes liūtai yra bendruomeniniai gyvūnai, jie po vieną nenori gyventi. Eteryje jūsų dar laukia informacija apie rytdienos orus. Antradienį visoje šalyje laikysis panašus orai, vyraus didelis debesuotumas. Naktį termometrų stulpeliai rodys 3-5 laipsnius, pajūryje bus apie plus 7. Įdienojus dangų gaubs debesys, daugelyje vietų palynos, bus vidutinio smarkumo, besikeičiančių krypčių vėjas, oras šils iki 9 laipsnių. Štai toks buvo pirmadienis Lietuvoje, ačiū žiūrėjusiems ir gero laiko su mūsų kanalu.